Labą. 600 metrų virš jūros lygio. 601. Užlipau. Keliaukit šiandien su mumis ir pažadu parodysiu tikrai kvapą gniaužiančių vaizdų. Nepasigailėsit. Nu ką, sakiau, kad einam paskui, pasižiūrėkit. Ką, neverta buvo su dronu paskraidyti, sakyk. O čia kaip jums tokia večikė, ką? Aha. Biški pavyci mane. Bele kokia gerumą. O kur mes randamės? Mes randamės County Donegal. Donegal apskrity. Čia būtų daugiau į viršų Airijos ir į kairę, nežinau, vakarų pusė turbūt. Vakarų pusė. Ir mes eisim va tenais. O ten yra Slievely klifai. Didžiausi klifai Airijoje, kurie yra 600 metrų aukštyje ir 3 kartus didesni negu Cliffs of Moher, kurie randasi Galvei mieste. O čia yra mano pakeleiviai. Kaip visą laiką, keleiviai pakeleiviai. Niekas nesikeičia. Varom toliau. Va, atvažiuoja, ten yra parkingas. Pasistatot mašiną. Mašinos pasistatymas kainuoja 5 eurai. Čia tinginiam, čia, kad nereikėtų jau patį viršų lipti pestiem. Tai va, o paskui varom ten. Ir apžvalgos aikštelė. Kurioje ir pasižiūrėsim nuo 6 metrų aukščio klifo. 600 metrų. Tai kaip vaizdelis?
Wow. Atsiver vaizdėlį, belė kokią gerumą. Dar net neužlipom, o jau kokią. O jau pavargom. Nu yra kaliptyra. Kai jum vaizdelį neblogė, ne? Rašo ant mepso, kad mum reikės eiti iki pačios viršūnės nuo parkingo apie 45 minutės. Dabar einam gal 10 minučių, bet vaizdai tokie geruliai. Oksana nubėga į priekį kaip visą laiką, manęs nelaukia. Žino, kad vis tiek pasivysiu. Kas kažkiek tai metrų yra va tokie va akmenys, va su tokiais išraižymais gražiais. Aišku, čia jie nėra kažkokie tai priešistoriniai, bet režiniai gražus padaryti. Greičiausiai gal netgi su kokiu lazeriu arba su, nu, tikrai neranka iškaptuoti. Toks suvelikį tik kiaušinį daugiau išnešo, ne? Nu jo, velykinis kiaušinis beveik. Nebijai, Oksana? Ne, nebijau. O jai? Aš užaugus 9 aukštė. Man atrodo, čia biškiai aukščiau negu 9 aukštas. Galingai atrodo. Ir kas faina, kad čia nėra tiek daug tų turistų, kaip prie kokių Cliff of Moher. O ten, jeigu nežinau, matos, bet ten va žmogeliukai lipa į virsų, ten, kur ir mes lipsim. Iki pačio viršaus. Ežeriokas va kažkoks. Ne, turiu meškerės pasiėmęs, nepagausiu jokių pietų sau šiandien. Nu, kaip? Va taip. Faina. Jo. Labai faina. Tokia ramybė, jeigu da žmonių nebūtų būti iš vis ramų. Net kalbėti nesinori nieko, ne? Ne, nieko. Tik klausytis. Pošė, ne? Girdis ašimas. Fainiai. Atvarykit čia, jo. Čia tikrai verta pasivaikščioti. Čia žodžiai nereikalingi šitose vietose, čia reikia tik tais žiūrėti ir mėgautis. Mes esam pasaulio krašto. Thank you.
Ten Amerika kažkur. O ten Airija visur. Ar einate su mumis? Pasirodo, nekem 5 minutės mums čia eina. Nu, pasirodo, visai nekem 5. Jau mes einam 1.5 hours. Bet kiek beitumėm, vis atsiranda vis aukščiau. Dabar va ten kažkur va. Bet jau matom. Ten. Jau yra sukrauta viršūnė. Bet jau matom viršūnė sukrovimą, nu. Nieko. Laiko turim. Jėgų, o, raumenų užauginė. Einam. Svarbu kiurėčką, kad kartu eina. Kiurėčką varo be problemų. Tešlynus apein tik tais ir viskas. Ir varo toliau. Šaunuolė, viskas čia bus pas mumi ok. Nu ir turbūt susitiksim jau ant viršukalnės. Nebent ką nors degražos pamatysim. Tolimesnė kelionė tiesiog vienas. Šeimyną apsisuka, lipa atgal žemyn, nes kyrai biškiuką sunku palika lipti per tos visokius akmenus, nenorim, kad susižeistų paskui. Tai va, man irgi nebe per daugiausiai liko gal geras pusvalandis koksai. Ten iki viršaus. Biški duskis, bet nieko, išgyvensiu. Yes! 601 metras virš jūros lygio. Šito momentu virš Atlanto vandenyno. Vaizdai belia kokio gerumo, kvapą gniaužiantis tiesiog. Ačiū jum, ačiū, kad lipot su manim, ačiū, kad laikinat, ačiū, kad subscribinat, ačiū, kad rašot komentarus ir ačiū, kad aplamai keliauja su mumis po visą Airiją. Šiandien tiek, lipsiu žemyn, pa šeimyną, o susitiksim už 2 dienų. Ate!